Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Sveiki. Šį kartą šio kūrinio pagalbą noriu jūsų pažindinti su tokiu, kaip aš vadinu, dviejų pirštų technika. Kalba eina apie dešinę ranką. Jūs žinote, kad akordus grojant mes kada naudojame arpedžio, tai pagrindinis rankos pastatymas būna nykštys, kuriam priklauso trys storiausios paprastai stygos ir trys apatinės stygos turi savus pirštus. Ir tokiu būdu mes grojame įvairius arpedžio. Bet labai dažnai tam tikrose kūriniuose yra naudojama arpedžio su dviem pirštais. Su nykščiu ir į taip vadinamų pirštų. Šiuo atveju nykštys užgauna ne tik bosinės stygas, bet gali užgauti net ir antrą, trečią stygą, leistis visai ją pačią žemyn. Šitas būdas daugiau, aš taip manau, spėju, atėjo iš grojimo brauktuku. Šią techniką mes galime naudoti paprastuose akorduose, turiu akordą ir naudoju. Galiu užgaut bosus ir pirmą stygą, galiu bosus ir užgaut antrą stygą. Galiu netgi eiti aukščiau iki trečios. Taip pat galiu leistis į apačią su nykščiu. Paprastai grojama gana greitom tempe. Susipažįstant su šią dviejų pirštų technika, taip pat siūlau išmokti pagroti gražų, pakankamai populiarų, melodingą kūrinėlį. Pažiūrėkite, kaip tai yra gražiai sujungta. Prasideda melodija. Penktoj pozicijai, su pirmu pirštu, kadangi didžiausias skaičius aštuntukas. Ir toliau melodija tęsiasi. Kad užpildyti erdvę, turimas AM akordas, panaudoju dviejų pirštų techniką ir akomponuoju. Toliau vėl melodija, keičiasi DM akordas, ta pati dviejų pirštų technika, iš pradžių DM akordą pridėjau melodijai ant pirmos stygos, trečiam skirsnį, sol natą su ketvirtu pirštu, pakėliau, išgavau. Vienetuką, fa, ir akomponavau dviem pirštais. Toliau vėl melodija. Ir dabar panaudotas labai paprastas arpedžio, standartinis, su trim pirštais. Pridedamas bosas. Melodinė nuta tęsiasi vėl. Visą šitą slinkti panaudojau mažiuką pirštą ketvirtą, kadangi man patogiau didesnis atstumas bosose užgausiu pirmu arba antru pirštu.
ir į C akordą. Taigi, labai paprasta melodija. Pridedant akordus, panaudojant dviejų pirštų techniką, susijungia viskas ir gaunasi pakankamai gražiai. Rekomenduoju pasimokyt. Ir naudingai ir gražiai išnaudoti šią techniką. Tiek grojant dainas, tiek melodijas, manau, jums tikrai pravers jūsų įvairių ritmų ir technikų bibliotekoje. Sėkmės! Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.